Labas, draugai. Toks trumpas video, nes matau, kad daug iš jūsų užduvinėja klausimus, ką daryti. Norėtųsi pajokauti, iš tikrųjų, kad reikia dabar jau nereikia klausti, ką daryti, reikia žinoti, ką daryti visada. Žinoti tai, kad krizė bus, bet žinot, čia nepadės jums. Tai pirmiausia klaida, kokią daro žmonės, jie laukia. Čia yra didžiausia klaida, kad tu lauki, kad tuoj mane gražins į darbą, tuoj išleis iš namų, tuoj dar ką nors ten neves ir pradės daryti. Tai yra pas blogiausias sprendimas. Antras sprendimas, tai yra žmonės susispaudžia. Tai yra susispaudžia, nu, pavyzdžiui, jeigu įmonė, tai atleidžia darbuotojus, arba ten, nežinau, nemoka pinigus ir taip toliau, bet čia klausimas gal ne tame, kad tai blogas sprendimas. Tai gal daugiau klausimas tame, ar aš teisingai tai darau. Ir todėl trečias patarimas būtų toks pats geriausias, kuris efektyviausiai veikia, man veikia visą gyvenimą, tiem žmonėm, kurie per krizę suklesti, išauga, pasikeičia, tai yra labai daug daryti atvirkščiai, negu daro visi. Visi daro ką? Nedaryti, neleis pinigų, susispausti, taupyti. O čia reikia atvirkščiai. Ką aš turėčiau padaryti, kad man būtų gerai, kad aš matyčiau progresą tame, ką aš darau. Ir nu, pats toks esminis gal dalykas, jis sudėtinga papasakoti. Tiesiog jūs turit labai daug daryti, pradėt labai daug daryti, tada jums krizė nepaveiks, tada su jumis neatsitiks nieko nu, blogo. Jeigu jūs daug darysite, jūs iš nuo ryto iki vakaro, ar tai lavinti save, ar tai mokintis, nesvarbu. Bet svarbiausia, nesėdėti, nelauk, netikėtis, negyventi viltimi, nesitikėti, kad tuoj viskas pasibaigs, šią savaitę dvi ir viskas bus vėl taip pat, nebus taip pat, jau akivaizdu. Tai jūs turite imtis labai greitų veiksmų, griežtų veiksmų sau, savo veiklai, savo darbui ir kiekvieną dieną galvoti, ką aš turėčiau padaryti, ieškoti žinių tinkamų, ką pradėti daryti kitaip, ką pradėti daryti dar, ką pradėti daryti daugiau, nes po to situacija, nu, ne, tik nepagerės. Todėl, nu, tikiuosi, aš manau, supratote mane, ką aš norėjau pasakyti, čia tokia trumpa, nes labai nemažai rašo žmonių ir klausia, ką daryti, taupyti, sėdėti, laukti, visi sprendimai šitie blogi. Jūs turite ieškoti, ką padaryti x10 daugiau, negu darėt paprastai be krizės. Nes kai, nu, žiūrėkit, krizė yra tai, kas jums nepadeda. Kai nėra krizės, yra daugybė faktorių, kurie padeda jums gyventi, išgyventi, išsilaikyti. Nu, tiesiog, nu, gyventi gyvenimą. O kai krizė, niekas nepadeda, jūs liekat vieni. Tai ir atitinkamai jūs turite kompensuoti tą išorinę pagalbą savo veiksmais. Nu, va, taip mano gal aiškiau. Tai laikykitės, padėkite kitiems, būtinai padėkite kitiems tam kontekste, kad mylėkite žmonės, pagalvokite apie tai, kai išpirkat maistą, kad kažkam gali neužtekti. Pirkdami patį pigiausią maistą, nepamirškite, tik yra pensininkai, yra žmonės, kurie negyvena taip gerai kaip jūs, jie kaip tik perka tą pigiausią maistą. Neišpirkit visko, padėkit, pasirūpinkit, pagalvokite apie artimus, pasidalinkit šio video, duokit patys asmeniškai savo patarimų. Ir svarbiausias dalykas, laikykitės drauge, būkite šeima, nes mes visi žmonės, mums gyventi ir toliau. Po to toliau irgi taip pat žiūrėti šiems žmonėms, aplinkiniams žmonėms į akis. Ir kiekvienas iš mūsų, manau, neužilgo greitai peržiūrės savo žmogiškasias vertybės. Daug kas išaiškės apie kitus. Labai geras metas visą tą suvokti ir pasikeisti. Todėl viskas jūsų rankose, nebijokit svarbiausia. Tai ne pirmas, ne paskutinis kartas jūsų gyvenime, todėl mokinkitės gyventi ir tokiu būdu per krizės ir tokius įvykius. Viskas, su jumis buvo Evgenijus, jeigu ką, uždavinėkit klausimus, pasistengsiu atsakyti. Geros dienos, iki.